Ką jau filmuoji? Kiek mes nemokam daryt tus YouTubes reikalus, kad, na žodžiu, sveiki. Žiūrėkit, kaip studijai to visą kampą, visą stalą ir kavos, ir popieriaus, ir mikrofonų, ir telefonų, ir parkelis du. Noriu nufilmuoti 6 epizodus šį vakarą. Na žodžiu, trumpa, kaip čia viskas bus. Dabar nufilmuosiu 6 video, nes turiu tokį labai gerą draugą prenumeratorių, katras man davė idėjų, kas man būtų įdomu pažiūrėti, ko man būtų įdomu pažiūrėti, tai mums uždavė man tokių klausimų ir sakau, uždavė klausimų ir tuo pačiu ir idėjų man davė, kas man būtų ir įdomu, ir aš tikiuosi, jei man ir įdomu, gal ir jums bus įdomu pažiūrėti tuos video tam tikrom temom ir paviršutiniškai pašnekėsiu apie tas temas, kiekvieną temą išskirstysiu video, tame video pasistengs įtilpti į 10, nu gal 15 minučių ir kiekvieną vakarą paleis po vieną video. Apie tas temas pašnekėsim paviršutiniškai, nes aš noriu pirm pamatyti, katros temas ir žmonėms įdomios ir pamatyti, katros temas ir įdomios, tada aš galėsiu tom temom skirti daugiau laiko ir jei man pavyks padaryti po valandos trukmės video apie tas temas, labai detaliai pašnekėti apie jas, pažiūrėti internete, padaryti researchą, kad to pačiu ir aš pats pasimokinčiau darant tuos video ir jums galėčiau tam tikrus dalykus pateikti, kad jūs irgi pasimokintumėt, jei norėsit. Tai va, dabar pašnekėsim tak paviršutiniškai. Ir va, pradedam. Pirmas video būtų, kaip įgauti disciplinas. Iškart pasakau, aš nežinau. Aš tikrai nežinau. Aš tos disciplinas visur mes girdam, disciplina. Aš buvau ir tų kariuomenė. Ir taip, atrodo, visai pasportuodavau ir darydavau dalykus, kuriuos nemėgstu daryti. Ta disciplina gal taip. Tai tiesiog per laiką pradedi labiau toleruoti nemalonių dalykų darymą. Aš taip manau paversčiau. Nes kažkaip įgauti disciplinas, aš tikrai pasakysiu, man kaip nuo pat pradžių buvo nemalonu daryti atsispaudimus, taip man dabar ir nemalonu daryti atsispaudimus. Tai tiesiog, bet aš kažkaip gal įpratau ir pripratau ir mane nebetė baisė. Tai kaip įgauti disciplinas. Sunkiai, ir aš nežinau, ką panas reikia įgauti. Bet aš va šitą galiu pasidalinti, kas man veik. Man veik tiesiog tas, kad aš pagalvoju apie rezultatus. Ir aš žinau, kad padarius tam tikrus veiksmus, aš tų rezultatų susilauksiu ir tiesiog priklauso po kiek laiką. Nes gana ilgą laiką po gana ilgą laiką vis tiek tai rezultatą pasirodys, tai va tas man motyvuoja. Nes pavyzdžiui, sako, tu nueini į kariuomenę, tu įgauni disciplinas. Netikiu. Tikrai netikiu. Ani nuein hebra į kariuomenę būna režims, baigas kariuomenę, vėl priaug svoriaus, vėl kelas popeitų ir viskas, ir vėl neapsportuojam. Disciplina turbūt ir esu skaitęs, pavyzdžiui, knygą apie valią. Tai disciplina irgi tas ir labai susijęs su valia. Tai valia irgi kaip raumams ir mankštinams. Ir kol tu daugiau tu valią naudosi su laiku, tol ta valia sustiprės. Tai sakykim, kažkada tau gal buvo labai sunkia prisiversti per dieną perskaityti per 10 puslapių knygas. Ir tu, sakykim, 30 dienų iš eilės kiekvieną dieną skaitėtų 10 puslapių knygas. Ir tau po tų mėnesiaus jau tas 10 puslapių knygas ir viskas niek daug. Ir, sakykim, po kiek mėnesių jau skaitau po 20 puslapių. Ir tu pripranti ir tada kas nors pamat, kad aš tiek daug perskaito ir jis sako, turi daug disciplinos, kaip aš norėčiau, kad tu turėtum tiek daug disciplinos. Aš manau, kad čia ir tas pats sakyti raumeningam žmogui, kad blemba, kiek tu turi daug raumenų, aš ir norėčiau turėti tiek daug raumenų. Bet tu gali turėti tiek daug raumenų, tiesiog reikia įdėti pakankamą darbą.
Aš nešneku apie tuos kitus dalykus, ūgis, ten atletiškumas, tai dalykai ir įgimti, bet va tokia kaip disciplina, sakykim, ta valia, ana ir išugdoma, ant tikrai ir išugdoma, nes pagalvokim, nu, tu negali gimti su daug, turėdamas daug valios, jūs patys pastebėt, kad kai kurius dalykus jūs turėt daug valios ir kai kurius dalykus jums pavyksta to discipliną įgauti. Sakykim, aš manau, kad daug kas esat žaidęs kompiuterinius žaidimus, ar ne? Ir pagaitus kompiuterinius žaidimus daug būna tokių dalykų, kur tu gal nepatinka, nesudėtinga, bet tu tik užsispiri pasiekti, sakykim, tam tikrą lygį ar ten įveikti tam tikrą dalyką tame žaidim, kad tu tiesiog vara ir tu pasieki ir tau patinkas rezultats ir aš manau irgi reikėtų pat pritaikyti gyvenimui. Tu turi galvoti apie rezultats ir kad tu galvoji apie rezultatą, tau ir gal lengviau sakau prisiversti tai daryti. Pavyzdžiui, aš dabar darau tuos video čia. Tai video gal kažkam atrodo kvaili taip toliau. Bet aš žinau, kad aš tuos video darydams, aš išmoksiu mąstyti ir komunikuoti labiau. Tai netgi, sakykim, blogiausiu atveju, aš, sakykim, kad ir negaučiau nei prenumeratų, nei kažkokio dėmesio, nieko, aš vis tik tuos video nufilmuosiu ir aš kalbėsiu, aš pagerinsiu savo komunikacijos įgūdžius ir man tik komunikacijos įgūdžiai, anei pravers ateitį. Tai man, sakykim, ir tuos video, kuo ir lengviau, nes aš žinau, kad jei nepakitė, aš tuos rezultatus turėsiu. Aš turėsiu rezultatus, aš turėsiu pagerėjusius komunikacijos įgūdžius. Tai va, aš savi taip va motyvavau. Aš pagalvoju apie rezultats ir aš pagalvoju, kiek aš daug prarasiu, jei aš to nepadarysiu. Tai jei aš dabar nesportuosiu, mano raumenys suglebs. Aš nebesijausiu toks pasitikint savim. Aš dabar tikrai jautaus pasitikint savim, nes aš esu tvirts, aš einu, mano kūnas jautas tvirts ir automatiškai tas suteik pasitikėjimą savim. Tai va, o disciplina praraiska labai greita. Taip, kad mano po biškį gauni, tu įgauni daugiau ir vis dalykai atrodo lengviau. Taip, mano ir prarasti gali labai lengva, sakykim, įpraundi keltis anksti rytmetį ir ta visą dieną atrodo gerai praeina, ten pasportuoji ir į darbą nueini, ar kažkur kitkur, jeigu durėlę, ne, kažkur padarai, ir tau tą dieną tai praeina gerai, ir tau jau žiūrėk, kitą dieną tu vėl pakartosi. Bet jeigu atsikėlė, peitum, įjungė tą patį YouTube, pažiūrėjo kokį nors video, pažaidė žaidimų, nepasportavo, pavalgė kokį nors saldumynų, po saldumynų išvis tas mėginėjim vytui, kaip tas brain fog, tas rūks galvo toks. Tai ir eis į apačią. Arba galėti pabiškį apačią, arba galėti pabiškį šturminį disciplinos tas išsireiškimas tokias. Bet norint pradėti gryną nuo nuliaus, kad kiek tas skom kvaila, bet tu turi pradėti nuvalkiotą ir kvaila, bet tu turi pradėti nuo mažų dalykų. Sakykim, iš vis dabar net ir disciplinos ir jis toks išvietotas. Tai geriausia, manau, jį pradėti tiesiog keltis anksti. Nes aš pastebėjęs labai keistą dalyką, kad tu atsikeli anksti, visą laiką kažkaip tą visą dieną gaunasi produktyvesnė. Tai va, aš pasidalinsiu savo rutiną, kad aš buvau 12. Ką aš dariau ir ką aš pastebėjau, ką iš tikrųjų veikiu. Aš buvau 12, aš buvau 17 metų. Ir aš prisižiūrėjau visokių motyvacinių video, aplamąs, ką reikia visko daryti, mano daugam tai būna. Bet man vis tikrai įstrigo, kad reikia keltis anksti. Ir aš pradėjau keltis 5 valandą ryto. 5 valandą ryto aš keldavos. Ir man būdavo taip, kad man reikėdavo atsirasti autobusų stotelėje kažkur po 8, kiek atsimenu. 8 jau atsirasdavom daugmaž mokyklą. Tai va, aš atsikeldavau 5 ir aš tada, kaip tik po naujų metų, buvau savo taip užsibrėžęs tikslą, kad va perskaitys vieną knygą per 1 savaitę. Ir aš, kad tu padaryti, išsidalinau tepą, ne, vidutinišką knygą, to kažkur virš 200 puslapių. Kad perskaityti tų 200 puslapių knygą per savaitę, man reikia kiekvieną dieną perskaityti kažkur 40 puslapių. Aš kažkur 20 puslapių perskaitau per valandą. Aš analitą skaitau, manau, bet aš pagal tai viską skaičiau. Tai va, aš rytmetį nusistatau, kad aš rytmetį perskaityti 20 puslapių ir vakar perskaityti 20 puslapių. Tai va, aš atsikeldavau rytmetį 5 valandą,
iškart atsirengdavau, darydavau arbatos, rytmetės kažkaip nelabai valgydavau ir pasiimdavau tų knygų. Nu ir aš valandą tep praskaitau, paskui susiruošiu, dar ką valgydavau, bet tep visą daugmaž kokios 3 viename atsigerdavau, atsimenu dar tada. Ir aš to valandą paskaitydavau, padėdavau tų knygų, ir aš atsimenu, aš visą laiką važiuodavau į mokyklą, aš labai jausdavau toks jau išsijudėjęs, aš matydavau savo klasiokus, ane vis dar tokį žiūrovų, daug viskų. Ir aš jau būdavau labai prasibudėjęs, nes gal ką aš geriau mokindavos, aš vis tik tos pamokos darydavau reikalus, ko man čia reikėdavo, aš skaitinėdavau, ko nors, aš tiesiog sėdėdavau tą mokyklą. Vis tik, aš sakau, jausdavos toks žvalus. Ir man buvo irgi labai lengva tų palyginti, nes aš pats dažniausiai būdavo toks atsikeli 7, per 30 minučių susiruoši, išvarai į mokyklą ir tu ten sėdus pamokos, ir tu žiūri visko, o aš jau 5 atsikėlis, aš jau valandą paskaitęs, man jau tas smegenys jau mano toks užsikūrusios ir geresnis, toks labiau. Ir tada aš mokykloje tą produktyvę gana praleisdavau laiką. Aš nežinau, kad aš mokindavau tą mokyklą, bet apama, aš skaitydavau, šnekėdavau. Ta prasme, tu turi telefoną su savim visą laiką, tu gali viską skaitinėtis, domėtis, tu kokie nubuvi pamoką, ne? Nesakau, kad reikia nesimokyti, aš to nepropagau, aš tik sakau, kad man būdavo. Tu atsidarai telefoną, ne? Kas nors tau ir įdomu, prašau, ne gal kaip. Čia šitą surašau, kur nors, tu skaitai, bet sakau. Ir tada aš grįžęs dar pasportuodavau iš mokyklos ir eidavau vėl valandą paskaityti. Ir, sakau, keltis anksti į labai naudinga. Taip pat būdavo ir užsienė, kad dažnai norėdavau irgi skaityti knygas, to pač dirbti ir toliau tobulėti. Irgi atsikeldavau kartais anksti, skirdavau valandą paskaityti. Tai va, turbūt discipliną įgauti nuo pat pradžių ir geriausia tiesiog įprasti anksti keltis. Anksti, kai įprasit keltis ir turėsit tam tikrus tikslus, ir tus tikslus po biškį apgyveninsit, žinot, kaip ir kas nors pasisek, labiau iš karto nori, kad tavo kitas dalykas pasisekti. Ir tada dedas tas toks mažylėlis pergalis, ta disciplina status. Bet va, esat girdėjęs turbūt apie to momentum, va, kad pagauni to momentumą, pagauni pagreitį, negali paleisti. Tai va, jei jūs jau pradėjus sektis, visą savaitę normalią ritmetės atsikėlėt, nesusigadinkit, ta prasme, tokį režim. Nes jei susigadinsit to režim, į didelį tikimybę, kad jūs vienu nebegrįšit, tada vėl nuvažiuosit į apačią, kada reiks vienu grįžti labai sunkiai. Geriau. Ja pagalvotų pagreitį, šiai ten 3-9 atsikelti normaliai, sakykime, ten kokį nors draugą parašė, kas būtų naudinga, jei jūs siekit tos disciplinos atsisakyti, nors varyti, nors ilgą būti, ar buvo nueit nebūti, ir atsikelti vėl anksti ir tada varyti, nes tada ir lengviausia, kai ora greita, įvaryti ir nesustoti, nes paskui, jei sustojus, kad vėl reikia įsivažiuoti, į labai sunkiai. Tai taip galėtų prarasti discipliną. Man te buvo, pavyzdžiui, atei balon mėnų, kovo mėnų, matot, man kovo mėnesį sukako 18 metų ir prasidėjo tas dalykas, kad reikia teisės laikytis. Ir kai pradėjau teisės laikytis ir tada reikia kalbą mokintis 12 klase ir aš tų dalykų nebedariau ir tada aš nebesikėliau anksti ir man viskas sugriuvo. Bet iki tol aš 2-3 mėnesius kėliaus 5 rytą ir kiekvieną savaitę perskaitydavau po knygų ir tada man labai gyvenimas pagerėjo. Nes daug išmokau iš knygų ir aplamai buvau produktyvesnis tų veiklose. Tai va, tiek apie tų dalykų. Ačiū tau ir darom kitą video.